Sveiki visi, atvykau prie ežero, bandysiu pagauti karšį. Esu prieš tai tokio ežerėlio. Meškerės jau maždaug pasiruošiau. Žodžiu, šiandien daugiau filmuosiu su GoPro ir ne šiandien. Apskritai šią žuklę daugiau filmuosiu su GoPro. Dabar yra Liepos galas. Tai susitvarkiau žuklavietę maždaug, nes čia buvo tragedija. Palikta krūvo šiukšlių, kol viską susirinkom, pasistatėm su žmona palapinę. Tai neskubėdamas dedu GoPro ant savęs ir mėginsiu jum parodyti viską išsamiau ir paprasčiau, kaip gaudysiu karšį. Nu, dabar labai paprastai pasidarysiu jauką. Tai naudosiu tos pačios firmos. Abu yra karšiai, brim, 1 kg. Norfinis jaukas, buvo su akcija, Norfai pirkau. Tai maišysiu pusę šito. Ir maišysiu pusę šito. Leikas, Svit, Brimas. Nusipirkau irgi žvejybos parduotuviai traperio boosterio, method feederio. Būtų kokosas, niekart nesu naudojęs, pabandysiu biškį pamaišyt, dėt į jauką ir man atrodo toks ir bus jaukas, tai ką darom. Kol kas daug nesimaišysiu labai, pusė vieną, pusė kitą. Gal kibimo nebus. Vienas geltonas. O, saldus visiškai. Ir kitas. Irgi panašios spalvos. Po to jauką gal dar įdėsiu kukurūzų konservuotų. Taigi maišom. Vandelį įsipilu vandens, dedu boosterio kokosinio, daug labai nepilu, sakė buteliukas yra ant 6 kg maždaug, bet geriau nepadauginsiu. Geriau mažiau negu daugiau. Šlėto drekinu ir maišu. Šiaip tarp kitko atvažiavau į vietą. Žinokit, kas per asilai, tai neįsivaizduoju. Stovėjo čionai va prie suolo stalas. Karočia, sudegintas laužavietė.
šiukšlių buvo toks kiekis, kad žinokit, net norėjau apsisukti ir važiuoti į kitą vietą. Bet kažkaip tai su žmona pasiėmėm, apsitvarkėm ir visiškai pasikeitė vaizdas. Tai va, perduodu linkėjimus tiem, kurie gal netyčia žiūrės šitą video. Tai žinokit, net nežinau iš tiesų, kaip išsireikšti. Patys suprantat, apie ką šneku. O, vieną pramaišymą padariau. Pastovės 15-20 minučių. Vėl perdrėkinsiu. Tai kol kas. Dabar eisiu pasiruošti pašaro šėrimui spombą. Spombai. Pasiruošiu šaldytų kukurūzų. Oi, išsiparšiu. Kol kas porą kilogramų. Ai, nepaminėjau, kad jieną jau, kad dar po to įdėsiu traperio spalvotų džiuvėsėlių. Jau kai iki galo bus paruošta, tai įdomėsiu. Ką, dar kilogramą. Kukurūzų. Biškį pastovės, atitirps. Įdėsiu gal dar porą skardinių konservuotų. Šiaip tai turiu atsivežęs žirnių. Juos po to irgi prasišūtinsiu, prasivirsiu truputį. Ir kadangi gaudysiu bailiukais, tai dadėsiu bailių. Bus pineapple, našo bailiai, tai smulkiai papjaustysiu ir į vandenį. Biškį užkasti. Nu va, įbiliu džiuvėsėlių. Kabinu sistemėlę, ne sistemėlę, pavadėlę su bailiuku. Ant greitos jungties užtraukiu greitą jungtį ir štai taip atrodo visą sistemą. Pavadėlį naudoju fluorokarboninį. O bailiukų neveriu, uždėjęs esu tokį sriegį, tiesiog įkišu į bailiuką ir puikiai laikosi. Kol kas nieko dar nešėręs, tiesiog sumetu. Ir pažiūrėsiu, gal netyčia bus kibimas. Čia gilių žinau, nesimatuoju, toli nemetu, 5 metrai. Kol kas nieko neklipsuoju.
Nu ir taip visas tris sumesiu. Maždaug į tą patį tašką. Biškį palauksiu, tada eisiu šert. Paduosiu biškį pašaro. Nedaug dabar keletas pambų dieną. Įdomu, ar kažkokia žuvis atsilieps ar ne. Biškį atsigaudysiu šėrimo tašką. Šiaip žadu neklipsuot. Ir nemėtysiu labai kairį į dešinę. Stengsiu sumesti vieną juostą tiesiai. Ir labai neišsklaidyt žuvies. Tokiu atstumu mėtysiu, kaip tik buvo klipsas uždėtas. Tai dabar duosiu kokias 5 pombas ir bandysiu kažko tai sulaukti. Vidudienį nesitikiu kažkokių tai kibimų. Bet į pavakarį turėtų pradėti judėti. O kai bus, tai bus. Svarbiausia gerai praleisti laiką. Pasimaudyti. Šiaip apskritai, kai pradėjau karpiauti, supratau vieną dalyką, kad karpį atrodo lengviau pagauti bent jau komerciniam tvenkinį 100 kartų negu karšį. Nes karšį reikia visą laiką atvažiavus į tašką jį prisitraukti, prisijaukinti. Būna kartais tokių žuklių, kad jis net neateina į šeriamą tašką. O karpis, su karpiu biškį kitaip. Nu, bet nieko. Gerai, bandau, šeriu. Einu, atsidarau skardinę nealkoholinio alaus. Jo, paskutinės pomba. Ir bandau laukti. Kažkoks va sutampimas buvo ką tik. Arba vėjas. Gražus,
700 gramų. Karšiukas. Pirmas. Galėtų, aišku, būti didesnis. Kadangi žirnių pirkti neradau, tai reikia suktis iš situacijos. Verdu puodžiukę. Turistiniam. Taip atrodo kempingas. Žmonos vieta su tinkliuku. Šiaip geras dalykas, pirktas Decathlone, nedidelė kaina, apie 14 eurų. Vieta graži, tik tai biški nelygiai. Ai. O, žiūrėkit. Kad vieta tvarkingai atrodytų. Tokį maišą šiukšlių surinkau ir dar priedo kėdė. Tipo, jeigu sulūžo, tai nebereikalinga, paliekam kažkam reikės. Nu, hebra, taip nebūna. Pakelų visokių primesta, 5 litrų bambalių. Atrodo, kažkam reiks, išsiveš. Nepatikėsit, ką veikiu. Ogi. Gaudau kojytės plūdinė meškerė. Prašau. Vieną po kitos. Ant kukuriuziuko. Šiaip manau greitų metų išvisit linų. Bandysiu lyną pagauti ant plūdinės meškerės. Bandysiu karšį pagauti ant plūdinės meškerės. Biški paįvairinsiu kanalo medžiagą ir dadėsiu plūdinę meškerę. Kažkur tai tarp kažkokių tai lapukų, kažkokius liniukus pagaudyt iš valtelės, kadangi turiu dvi valtis ir jų praktiškai nenaudoju, tai sakau, pabandysiu truputį pabandysiu pagaudyt kitokios žuvies, ne kitokios, bet tiesiog su plūdinė meškerė. Dabar nebandysiu linų gaudyti. Atvažiavęs su dugninėm. Nenoriu labai apsikraut. Biškį pagaudau, atiduodu plūdinę meškerę žmonai, tegul gaudo. Šiaip tokį pastebėjimą turiu, kas gaudot kukurūzais. Pirmą kartą pabandžiau nusipirkti kukurūzų iš buteliukų. Tuoj atkabinsiu žuvį. Parodysiu. Dar vienas karšiukas. Ar tik neatsikabino?
Ne, kažkaip labai... Ai, ne, yra. Bet nedidelis irgi, jeigu bus, tai mažiukas. Vapšė. Visai. Visai nesąmonė. Prieš po vieną, va taip. Visai nesąmonė. Ir save kadre pamatysi. Gerai, paleidžiam. Nu ką, dar įmesiu tris bombas. Vieną karšiuką pagavau, tai reiškia jų apsilankė. Tris pombytės, po kibimo, vėl metu tris. Nieko skanaus neduodu, duodu tik tai žirnį su kukurūzu. O visam akcentui, tai yra jauka šeriklėliai, kuris labiau vilioja karšį. Dabar, aišku, oras toks yra ganėtinai saulėtas, neapsiniaukęs, tai šiaip karšiai nelabai patinka. Man asmeniškai labiau pasiteisina, kai būna apsiniaukę, dulksna, toks prastas oras. Rytoj praneša karštį, 27 šilumos, tai kažkaip ne mano naudai šitą žvejybą. Nu, bet bent jau pailsėsiu, užsikūrim šašlikinę, išsikepsim dešelių, rytoj šašlikiuko. Va, pašėriau, 3 pombos į tašką, nu, padariau daugiau, 5. Laukiu kibimą toliau. Nu va. Prisimenant vaikystę. Užsimetam. Ir gaudam. Oi, labai durnas apšvietimas, iš priekio saulė šviečia. Turbūt jums nieko nesimato. Bet kuojas realiai viena po kitos kimba. Ant kukurūziuką. Nu, dabar kaip tyčia nekimba, kai filmuoju. Dugninės irgi tyli. Kol kas. Nustoja, kaip gražu. Dar kažką susikabina.
Šiaip labai prasti kukurūzai iš skardinių šitų žvejybinių. Labai minkšti. Būna kartais pora metimų ir nukrenta nuo kablio. O, kibimas. Nepakirtau. Nu ir turbūt tuščias kablys. Jo. Tai nežinau, pirmą kartą bandau tokius kukurūzus. Nusipirkau trijų spalvų, raudoną, žalią ir geltoną, medaus skonio. Bet kažkaip tai turiu tokį pastebėjimą, kad jie per minkšti, delikatesiniai, pavyzdžiui, iš skardinių, prasidariusiai yra žymiai kietesni ir geriau laikosi ant kablio. Tai kažkaip tai kol kas naudoju, nes turiu atsidaręs, bet šiaip kitą kartą tikrai nepirksiu. Nu, kaip tyčia, negaliu ištraukti žuvies. Žodžiu, nesvarbu, tingiu aš kol kas su plūdiniu žaist. Nu, kad jau nenukryto dar, tai užmėsiu kartelį. Kitą kartą padarysiu žvejybą arba iš valties, arba rimtesnė, kažkur tai tarp lelyjų, linų, karšių gal pabandysiu žvejybą. Antrą meškerytę nusipirksiu. Čia nusipirkau tokią nebrangę. Lenkų firmas Rampol ir Daivos rytelė. Ilgis 4,50. Tai gal valčiai šiek tiek per ilga, bet nuo kranto kažkokį lyną gaudant ar dar kažką, tai ganėtinai tvirtas kotas bus pats tas. Dabar daugiau akcentų skiriu į dugninę žūklę. Iš vis kibimas. O, veža. Nu, prašau. Kojytė. Tokios standartinės visos kimba. Iš karto leidinėjau. Gerai. Einu prie šašlykinės. Lidlo dušelės ir duonelė su česnaku. Biškai paskrūdinsim. Labas rytas, praėjo naktis ir ką galiu pasakyti, kad tašką užkurti pavyko. Pagavau jau kokius 8 karšius, pusę jų paleidau, 4 įsidėjau, paskutinis toksai biškį gražesnis.
Blemba, apie kokių gali būti kilogramas 400 gramų. Nu, bet šitame ežere tai čia yra standartas. Praktiškai tik vieną kartą esu matęs, kad pagautų didesnį karšį. Ežeras labai gražus. Tai dabar va, dvi meškerės kaip tik kybo, ištraukiu abu karšius, tai iškart dėsiu porą spombų ant taško, kad netyčia karšis nepasitrauktų. Daug neduodu. Noriu išlaikyti biškį konkurenciją žuvį. Tai taip, tik tai paberiu. Kaip matote, šeriu netoli. 40 metrų. Dar vienas pomba ir laukiu kibimo. Niekada nebijokite šerti žuvies, kai jinai kimba. Nes kai nebekibs, gali būti per vėlų. Aišku, po spombos užmetimo gali šiek tiek apstoti, bet jinai tikrai grįž. O jeigu kibimas nustoja ir jūs pradeda čert, gali būti, kad viskas suvalgė, nebematė reikalo būti taške ir pasišalino. Laukiu toliau. Va, kibimas. Kažkas tai yra. Tikriausiai nedidelis. Žolės vėjo. Kiek praėjo, kokių 10-15 minučių po pašėrimo. Nedidukas. Bet vis tiek. Karšis, vėl apie 700 gramų. Man kadangi žuvies nereikia, gaudau tik dėl malonumo. Tai karšis plaukia gal namo.
Taip, dabar parodyti noriu, kaip uždedinėjau boilį. Tai naudoju, jeigu matosi, yra tokia datėlė susukta, kuri pritvirtinta prie plauko ir tokios formos kablys. Pasikirtimas idealus, galiu pasakyti. Nei vieno atitrūkimo, visi pasikirto, lietai prieini prie meškerių ir išsitraukiu žuvį, ar kad ir mėgį, va palapiniai, kiek kibimų, kol mėgojau buvo. Tai imam bailiuką 8 mm. Imam adatą, laikom už adatėlės ir jį tiesiog įsmėgim į bailių. Susmėgimi boilį ir viskas. Uždėjimas labai greitas. Karščius gaudant, tai idealus variantas. Bent jau man. Rekomenduoju, pabandykit. O čia jau skonio reikalas, patiks, nepatiks. Va, permetinėjom miškerytę. Laukiu sekančio kibimo. Sistema neslankianti. Palaukiu, kol atsipalaiduoja valas. Tada įtempiu ir uždedu. Viskas, laukiu kibimo toliau. Va, nepraėjo 5 minutės. Ir vėl kibimas. Vien pasižiūrėti. Prispausti. Laiko. Gal bus didesnis. Ja, šiek tiek didesnis. Bent jau taip atrodė. Nu ja, šiek tiek didesnis. Ir dar norit pasakyti, kad neršia. Pažiūrėkit, visas spaguotas. Įdomiai. Nu. Aš
Šiaip labai geri kabliai. Įsikabina, kaip turi būti. Labai norėjo namo. Gerai, permetinėjau ir laukiu toliau. Kibimas. Opa. Kažką turim. Bet irgi matyt ne karšis bus. Kur tarp žalių eina. Nu gal ištrauks. O. Gražios kojas pradėjo kipti. O, kojos didis. Ne karšių žvejyba, o kojų. Jeigu toliau tokios ir kips, bandysiu pakeisti boilį, kad nebūtų plaukintis. Nu va, dabar beveik 11 dienos ryto. Vėl ištraukiau porą kojų gražių. Kažkaip tai pasitraukė, atrodo, karšis. Duosiu kokias vėl 3 pombas. Turbūt pomba neatsidarė. Būna ir taip. Kartais. Duodu dar 3 spombas ir bandysiu pakeisti visus boiliukus. Nes šitie, ant kurių gaudau, per visą pavadėlio ilgį pakelia boiliuką. Tai bandysiu grinai uždėti skęstančius. Ir žiūrėsiu, gal biškį atsikratysiu kojinių kibimo. Gal karšis sureaguos. Nu, žodžiu, eksperimentuosiu. Dar pasiėmiau vieną boilių dėžutę. Tai Method Feederio česnakinis baltas iš fudo. Neutralaus plūdrumo. Nu, tai praktiškai neplaukintis. Žiūrėsiu. Šiaip spalvos dirba visos boilių. Nežinau, kaip jau ir sakiau, tai į kvapą nelabai skiriu dėmesio. Bet gal toksai kaip česnakinis, gal jisai sudirbs. Nežinau, bus matyt. Bandysim. Dar vienas pomba įmetu. Ir laukiu. Biškai pakilo vėjas, pasikeitė vėjo kryptis, vakar į mane pūtė, šiandien iš kitos pusės. Tikiuosi, labai didelės įtakos nepadarys žuvies kibimui. Nu, bet realiai žuklė aš jau patenkintas. Žinočiau, kad ežerė yra tikrai didelių karšių, tai gal būtų abidna, bet kai šitame ežere pagrindė tokią dydžią, tai aš jau jų pagavau ne vieną. Viskas. Biškį pasišėriau, vėl suaktyvinau ir laukiu kibimo toliau. Čia gavau biškį klausimų, kokį valą naudoju, kokios meškerės, kokios rytės. Tai iš kart pasakysiu, valą naudoju
Stroft firmos, 26 storio, skaidrus. Tada meškeris būtų Lagman firmos, Squadronas Pro, 13 pėdų ilgio feederis, Special for Carp. Tai yra meškerė, su kuria galima realiai gaudyti karpį. Žiedai yra pastiprinti. Kaip matote, priekinis žiedas irgi yra su apsauga, kad nenulenktų metant sunkų svorį. Tada ant pagrindinio valo gale naudoju 15 metrų pinto valo atkarpą. Tai būtų tokio pačio storio, kaip pagrindinis valas, tai 26 mm, 0,26 mm, kad prisitraukus arčiau, jeigu eina į kokią žolės, dar kažkur tai atlaikytų didesnį apkrovą. Tada rytės irgi taip pat naudoju flagmano feeder 6000, irgi nebrangios rytelės, realiai rytelės kaina apie 50-60 eurų, Cast Master. Tai man feederiam per akis. Stovas tai yra paprasti kuoliukai, tiesiog su busbarais. Ir optroniko signalizatoriai. Labai geri, patikimi, tarnauja daug metų man jau. Tik tai gal vienas minusas yra, kad signalas visą laiką vienodas. Ar kibimas, ar šiaip sutampa. Na, bet aš jau pratęs, tai man tai netrukdo. Reguliuojasi jautrumas, reguliuojasi garsas ir kas ten dar tonas. Aišku, yra pageris, kurį palapiniai laikau. Taip, apie meškeris tokia informacija apie įrangą. Tikrai paprasta, man daug nereikia. Kažko tai labai mandro, nors realiai tai norėčiau. Barber kotu, būtent dugniniai, gaudant su signalizatoriais. Kotas Dolphin firmos graipšto, kietas, realiai pilnai galima karpius gaudyti, karpim ir yra sukurtas, iš dviejų dalių sudedamas ir flagmano galva. Kažkaip mėgstu flagman firmą dugniniam ir mėgstu labai kibirus su dangčiais. Labai patogu, mažai vietos užima. Gražus kibinas. Prispaudė, pradėjo leisti. Opa. Turim kažką tai. Iš karto pakirtus atrodo, kad labai didelė. Yra tas gylis nemažas. Pumpuot nereikia, išeina. O, spurda. O, jau matau iš tolo, kad karšis. Eilinis standartinis. Apie
kilogramų dydžio. Neimsiu. O. Ant geltono bailiuko. Tikrai bus kilogramas. Gerai, susitvarkau. Truputį apie sistemėlę. Tai yra paprasčiausias karpinis safe clipsas. Tada yra antitangleris, 50 gramų ši reiklėlė, pati sistemėlė ant valo nevaikšto, kad pamatyčiau kibimą, turi man pajudint ši reiklą. Tai pasidaręs ant gal 50-uko fluorokarboninio valo, tada dedu suktuką ir jungiu kilpą į kilpą su pintų šokliderių. Tai tiek. Tada fluorokarboninis pavadėlis 22 storio, lenktas kablys ir bailiukas. Metame vandenį. Šį kartą nesiklipsuoju, dar kaip sakau. Metu maždaug iš akies. Biškį pristabdau, jeigu matau, kad per toli eina. O, atsipalaiduoja. Privinioju. Ant signalizatorių niekada nelaikau įjungto garso. Geriau peidžerį kažkur tai ant kranto, kad čia arti vandens nebūtų to pipsėjimo. Viskas, persimečiau ir laukiu. Laukiu, laukiu. Dabar yra po 11:20. Dar man visa diena, visa naktis ir rytoj pusdienis. Žiūrėsim, ką čia išės pagaut. Gal netgi netyčia ištrauksiu gražų karšį, kurio dar nesu pagavęs, bet šitame žiūrė gero dydžio virš 2 kg kokį. Bus matyti. Kaip nujaučiu, kad vėl bus koja kokia užkibus. Nes iš pradžių poros pipsėjimų buvo net nesimatę, kaip judina. Ne, šis nieko. Kažkaip suvinioja. Čia greičiausiai ištraukinėjant. Žiūrim, ar pailiukas kesti. Jo, bailiukas guli ant dugno. Gerai. Česnakinis bailis. Kišim biškį pašarą. Metam per naują. Duočiau apdovanojimą žmogui, kuris sukūrė boilius. Blin,
kiek palengvina visą žvejybą. Nereikia sugalvos dėl sliekų, visokių, kur juos laikyti, atsivežus, kai būni ilgesnė žuklė. Turi 5 pakelius boiliukų atsivežęs, gali savaitę sėdėti ir varyti ant tų pačių. Pasakiškas dalykas. Vis noriu padaryti kažkokią žvejybą su grinai metod feederiu irgi ežere. Bet niekaip neprisiruošiu, arba laiko nėra, arba kitokią žuklę suplanuoju. Visio, įsitempė. Valtelė plaukė. Velkiauja, matyt. Nu, oras pasaka. Dar kibimų yra dienos metu, tai čia fantastiška. Galima normaliai pafilmuoti. Nes būna tokių ežerų, kuriuose kimba realiai tik tai naktį, tai su tuo filmavimu jau problemos prasideda, arba nueini miegoti, keliesi. Na, aišku, šią naktį irgi buvo tų kibimų. Jų nefilmavau, nes iš miegų pabūdęs lieki prie meškerių, jau tikrai nebegalvoji apie kamerą, tuo labiau, kad nakties metu nepalieku kameros stovėti ant kranto kažkur. Kameros brangios, įranga brangi. Tai. Tai lieka palapinį. Oba. Prispaudė. Bet vėl jaučiasi, kad nebus didelė. Čia gal užsikabina. Arba antra kimba. Nu, nedidelis karšiukas. Dar vienas. Ir kaip tik kitą meškerę kimba. Kabinu. Kabinu ir kartu kitą. Beveik duplėtas. Tik ką persimetus 1 valandą dienos. Matyt, biškai gražesnis šitas bus. Iškart po pašėrimo nespėjau užmest 4 plombos. Karšis. Gražus. Karšiokas, galiu pasakyti. Negaliu atkabinti. Labai gerai kabliai įsisega. Prašau. Šitas bus
išrūkytas. Labai baisus ir mažas peršys. Dar supynė viską. Eik tu sa. Ką tu pridirbai? Nu, nespėjau net persimest vienas po kito kibimai. Vėl supins man viską. Nu, tiek tos. Bandysiu be graipštą. Oba. Nu, dar vienas karšiukas. Oi, slysta. Kur tu bėgi? Va taip ir būna be graipštų. Tuoj galiausiai pabėgs. O gal ir ne. Nepraėjo minutė po permetimo. Vėl kibimas. Ai, vėl po valais. Atsikabino. Neduoda parūkyti normaliai. Imam, kertam ir traukiam. Žodžiu, kibimas po kibimo. Esmė tokia, kad nustoja kibt. Pastovi meškerės, šaunu porą spombų ir vėl važiuoja. Gražus karšiai visą dieną, va tokie va. Nu, ta prasme, galėtų būti didesni, bet yra kaip yra. O dėl kabliukų, ką naudoju kabliukus, kokius naudoju, tai naudoju būtent šituos. Realiai pirmą kartą bandau, pirmą kurzą kažkokią, Extreme Feeder F9,
10 numerio su 8-10 mm bailiuku, tai idealiai dirba. Galiu pasakyti, kad nežinau, ar čia kabliukai įtaka ar ko, bet pasikirtinėja gerai. Galiu pasakyti, kad per visą žuklę ir per visus ištrauktus karšius vienas atsikabinimas tik tai buvo, tai rezultatas tikrai, manyčiau, neblogas. Ieškokit, kam įdomu, internete. Reikia šašlykiuko. Šašlykiuko išsikept. Gerai dega. Karšta. Prasikepam biškį šašlykiuką. Pietum vištienas. Šiaip, kas neragavo, tai vištieno šašlykas man bent jau asmeniškai geriausias Fiestos firmos. Pasakai, ir žmona valgo patenkinta. Tai būtų šlaunelio ar blauzdelių ten mėsa. Visiems rekomenduoju pabandyti, kas nebandė, įvairių skonių yra. Aišku, yra ten, žiūrėkit, pakeliuose būna ne tik šašlykas, bet būna ten sparneliai ir taip toliau, bet aš kalbu būtent apie šašlyką. Dideli gabalai būna dažniausiai nužėvintos šlaunis ir raitant ant iešmo suveria. Pasakai. Gražesnės. Sugrėpštų. Jau nusimaudyt, norėjau eit. Ir dar vienas išvažiavimas. Karšį. Šiaip gražus karšis bus pusantro, tikrai bus pusantro kilogramo, keliauja atgal į vandenį. Nespėjau maudytis, biškį teko įbrist. Nes į žolės įėjo vėl gražus karšiokas.
gal apie kilogramą. Gal nebus pilnai. Ant tokios spalvos bailio. Dūmo. Karšiokas, dar vienas toks pat. Kažkodinam. Net neduoda šašlykui išsikepti. Nedidukas toks. Bet karšis. Gražu. Oi, vargšas. Dar vienas. Dar gražus. Ir atrodo, kad neršia. Visą laiką praėjus kibimui arba dviem kibimam duodu papildomai porą spombų ir vėl laukiu kibimą.
pačią žvejybą. Žvejybą skaitau pavykusią. Pavyko sugauti tikrai nemažai karšių. Kuojų gražių, raudžių gražių. Aišku, ne viską pavyko nufilmuoti, gaila. Bet yra kaip yra. Kelis karšius pasiėmiau. Bus ir rūkyklėlė. Tai ką, nepamirštam laikinti, prenumeruoti ir susitiksim kitose mano video.